Vasara yra ne tik atostogų, bet ir ilgų kelionių metas. Ir į tas keliones mes leidžiame su visa šeima, įskaitant ir vaikus arba augintinius. Šiandien kartu su automobilių švaros specialistais pasikalbėsime, kokius nešvarumus jie palieka ir kaip juos pašalinti. Kitaip nei kasdienių trumpų kelionių į mokyklą ar darželį metu, leidžiantis ilgas atostogų išvykas, vaikai automobilyje praleidžia gerokai daugiau laiko, per kurį gali palikti ne pačių maloniausių žymių. Dažniausiai turbūt sutinkamas dėmes yra maisto dėmes ir tos maisto dėmes yra pavojingos tuo, kad tai yra organika. Ir ilgai nevaloma organika, natūralu, jinai pelyja, išskiria kažkokius tai kvapus, nemalonius ir taip toliau. Ir kitas dalykas, kad neretai vaikai keliauja papildomose sėdynėse ar pakeltukose, tai natūralu, kad po jais lygiai taip pat kaupiasi tas purvas ir vertėtų į ten atkreipti dėmesį ir pravalyti pakankamai dažnai. Jeigu kalbame apie maisto dėmes, tai reikėtų identifikuoti du jų tipus. Vienas tipas tai yra tos maisto dėmes, kurios neturi savyje pigmento, tai yra neturi kažkokių dažiklių, yra neryškių spalvų, tai tos dėmes yra gerokai lengviau pašalinamos, lyginant su tom dėmėm, kurios yra, nežinau, kavos skirtos dėmes, ar tos pačios kažkokių tai vaisvandenių dėmes, ar sulčių dėmes, tai jos yra gerokai sunkiau pašalinamos. Jeigu jau nutiko taip, kad ištepėme automobilį su kažkokia organika, kuri juo labiau dar turi dažiklių, tai pravartu būtų bent jau su vandeniu gerai išskalauti tą dėmę. Kad kelionės būtų saugios ir patogios, mažesni vaikai keliauja specialiose kėdutėse, kurios taip pat neišvengia dėmių. Tokių kėdučių valymo paslaugas teikiantys švaros specialistai akcentuoja, į ką atkreipti dėmesį rūpinantis jų švara. Kai kurios yra lengvai ardomos, tai išorinė medžiaga nusiema, visi paminkšinimai nusiema, ir jos galime tiek išskalbti, tiek chemiškai valyti. Kai kurios yra neardomos, tai jas yra kiek sunkiau išvalyti, nes tai kaip įprastos sėdimos vietos valymas. Svarbiausia, valant vaikiškas kėdutes, yra išvalyti valymo priemonės. Jeigu jų naudojame ypatingai daugiau, tai svarbu jas gerai išskalauti, nes bet kokia valymo priemonė alergizuoja jautrią vaikišką odą. Tai natūralu, kad to nenorėtumėm, kad tai įvyktų, tai po valymo visada gerai išskalaukime ir gerai išdžiovinkime. Atostogas planuojate kartu su augintiniu, pavyzdžiui, savo šunimi? Tuomet planuokite ir tai, kad jis gali palikti ir savo šerių, kurie vienas sunkiausiai pašalinamų nešvarumų. Kaip ir su dėmėm, taip pat ir su plaukais. Skirtingo tipo plaukai šalinami skirtingomis priemonėmis. Jeigu mes kalbame apie trumpaplaukį šviesios spalvos gyvūną, tai turbūt yra vieni kebliausiai valomų plaukų, nes jie labai lengvai susminga į medžiagą ir juos iškrapštyti iš ten yra tikras galvos skausmas. Jeigu kalbame apie ilgaplaukį gyvūną, nesvarbu, tai bus šviesios ar tamsios spalvos plaukų, tai yra kiek paprasčiau, nes galime tos plaukus sušukuoti, tam yra naudojami šepetėliai, tam yra naudojama šluostas, aukšto slėgio oro srovė nemažai tų plaukų pasišalina, tai tas valymas yra kiek paprastesnis nei trumpaplaukių būtent gyvūnų. Vasaros karštis verčia gyvūnus daugiau seilėtis, o būtent seilės gali įsigerti į medžiaginius paviršius ir palikti žymes. Juos pastebėti tikrai yra lengva ir kalbant apie tas pačias gyvūnų seilės, jeigu jisai kažkurią vietą konkrečiai apseilėjo automobilyje, dažniausiai pavalius tą vietą ir išvalius tą būtent dėmę, mes matysime, kad liko toksai apvalus apskritimas būtent tame plote, kur valime. Tai ką tai indikuos? Tai indikuos, kad reikės valyti visą detalę kruopščiai kartu chemiškai, nes tiesiog lokaliai pavalius, greičiausiai tą dėmę, negalėsime išvalyti taip, kad būtų nepastebima, bet bendrai švarai ir higienai palaikyti, tai tikrai neišvengiam ar tą turėsim daryti. Kartais norėdami pradžiuginti savo gyvūnus, leidžiame jiems išsimaudyti vandenyje, tačiau šis džiaugsmas gali tapti papildomų rūpesčių automobilio švaros atžvilgiu. Reikėtų atkreipti dėmesį, kur mes buvome su tuo gyvūnu. Jeigu mes buvome kažkokioj tai purvinoje aplinkoje, bet jinai nėra kažkaip tai mikroorganizmai užteršta ar taip toliau, ar gyvūnas maudėsi kažkokioj upėj, kuri galbūt nėra ten pilna bakterijų. Tai situacija yra kiek paprastesnė ir tas dėmes yra lengviau išvalyti, bet jeigu gyvūnas buvo įkritęs ir išsimaudė kažkokiam tai tvenkinyje, kur yra stovintis vanduo, tai natūralu, kad visas tas purvas ir visas tas dumblas galėjo atkeliauti iki automobilio salono. Tai tuo atveju pravartu būtų pagalvoti ir apie dezinfekciją. Linkime ne tik turiningų, smagių bei saugių, tačiau ir švarių atostogų kelionių. O jei netyčia purvo ir nešvarumų išvengti nepavyktų, žinosite, kaip juos pašalinti lengviau.